smskredit.lt. Greitųjų paskolų profesionalai pristato transliaciją. smskredit.lt. Pinigai šiuolaikiškam žmogui. Labą dieną, šokių kolektyvas Laisvė siunčia visiems linkėjimus. Susikupėm pradžių rungtynių, treneris sakė, kad turim susigaut, kad užbaigti gerai sezoną, tai įvykdėm trenerio reikalavimus, patys susikupėm, nes prieš tai, prieš volokti žaisdami, tai nebuvo jokio nusiteikimo, tai nusiteikėm šį kartą. Pradžių sezoną 4 pralaimėjimai, paskui pergalės, ko užvalgėt? Treneris pašėrė biškį. Patys matėt, kaip varžovai žaidė, patys matėt, kaip mes žaidėm. Varžovai šiandien buvo, atrodė visą galvą geriau. Nu ką, vidurį savaitės finalas, tokia keista diena, pas mumis visi po darbų. Ne, mes nešokom prieš varžybas, dėl to jam nesisekė. Studentai visi palisėja. Nu ką, aišku, šiandien jie buvo stipresni, jie pataikė visus metimus, pataikė laisim. Ne, vyrai treniravosi viskas gerai, bet šiandien labai bloga diena, kadangi oras prastas, tai dėl to. Taip slėgis ir vyrai neturėjo dėl to jėgų. Po ilgo sezono komanda jau nebevelka kojų, ką norėjo studentai palsėjo, kiekvieną dieną treniruojas, mes savaitę žaidžiam, savaitę nežaidžiam. Tai toks rezultatas. Jo, tikrai, iš tikrųjų, komanda labai kovojo, labai norėjo laimėti trečią vietą. Tarpsime, trečią kartą iš eilės pirmą vietą ir džiaugiuosi, kad pavyko komandai. Ne, greičiausiai parodėm komandos vienybę, kad ne pirmi metai žaidžiam visi kartu. Nėra pas mūsų pirmo ryškumo žvaigždžių.
Bet svarbiausia, kad visą laiką visi kartu susirenkam, kartu paliavojam ir kartu laimim. Jo, auga jaunų, būtent Evaldo vaikas Matas labai geras, auga, yra dar keletas jaunimo. Kitais metais gal pasipilysim ir gal Volukti niekada nesustos gyvos. Visų pirma, norėčiau padėkoti savo komandos vadovui, Modestui Vaškūnui, kad mūsų rinko. Mes iš tikrųjų gerai kovojom, biškelį trūko patirties kai kuriems žaidėjom, nes dar trys pagrindiniai žaidėjai yra išvykę, tai neištempėm. Padėkot galbūt norėjau tiesiog Rimui, ilgamečiam direktoriui Kauno krepšinio mėgėjų lygos, už tai, kad pakvietė ir pakviešė visą apdovanot, prisiminti tos taikus, kada pačiam teko žaisti čia. O žaisti teko, tarp kitko, pradėjau žaisti šitoj lygoj, kai buvo 5 metų jubiliejų šventė, baigiau, kai šventė 15 metų jubiliejų, dabar jau net 20 metų jubiliejus. Su ko tikrai nuoširdžiai sveikinu šitą lygą, šito žaidėjus, kurių iki dabar dar matau daug tų pačių veidų, tai šaunuoliai, kad tiesiog turi tiek sveikatos, tiek energijos ir galbūt pabaigai norėjau palinkėti visiems ir pasakyti tokius labai gražius žodžius, kad tikrai nėra nei sporte, nei niekur gyvenime nėra svarbiausia pergalė. Svarbiausia yra niekad nepasiduoti. Ačiū labai. Ačiū už dėmesį.